Labai labai malonu. Tikrai dideli plojimai. Sveiki, sveiki visi susirinkę LRT Opus radijos stoties klausytojai ir žinoma, jog LRT Opus ore svečiai. Susirinkome čia, eilinį sykį, LRT Opus studijoje šį ketvirtadienio vakarą ir tikrai tikiuosi, jog ši grupė padarys šį vakarą netgi dar vaiskesniu. Tai susikūrė prieš keletą metų, oficialiai išėję viešumon prieš metus ir ką tik išleidė debiutinį albumą. Tai ponios ir ponai, net studijoje parašyta, kasgi tai per grupę. Tai kviečiu gausiais plojimais pasitikti The Roop.
Ačiū. Ačiū. Labai malonu matyti jūs čia susirinkusius. Ir kaip jau pristatė, mes esame grupė The Roop. Ir šiandien norime pristatyti jums būtent čia savo debiutinį albumą To Whom It May Concern. Ačiū, kad susirinkote. Išgirsite visas dainas. Aš jau čia matau kai kurios matytus veidus, kurie buvo mūsų ne vienam koncerte, tai žino tą istoriją. Tai čia papasakosiu tiems, kurie jas nežino. Tai yra 74 mylės, vadinasi lietuviškai, o angliškai 74 miles. Ir tai yra... kiti klausia, kodėl 74 mylės. Tai prieš kelis metus internete aš radau informaciją, tokia praslinko pro mano akis, kad buvo daryti tyrimai, kada žmogus, grįždamas po ilgos kelionės, grįždamas namo, kad nuo kada jis pradeda jausti tą jausmą, kad lyg tai būtų jau namuose. Tai buvo padaryti tyrimą ir tai yra likus 74 myliams iki namų. Tai mes šitą dainą norėjome būtent perteikti tą jausmą, tą grįžimo namo jausmą. Dėl to padiname 74 miles. Thank you.
stay. Ačiū. Sveiki, mėly LRT Opus žiūrovai. Šiandien mūsų koncertų serija aplankė nekas kitas, o būtent grupė Darup. Taigi sveikinuosi su vaikinais iš grupės Darup. Sveiki. Sveiki. Ar galėtumėt prisistatyti? Robertas. Robertas Būgnai. Būgnai. Jo. Vaidotas vokalas ir pianinas. Vainius Bosinė. Vainius ir back vokalas ir Mantas gitara. Jūs be galo susikalbėję, matosi. Mes daugiau susigroję, nei susikalbėję, iš tikrųjų. Iš tiesų, galėtumėt papasakoti taip savo susikūrimo istoriją, nes sklando labai labai daug įdomių kalbų, neaišku, ar prieš keletą metų, ar prieš kelis. Kaip jūs susikūrėte, kada? Iš tikrųjų, jeigu taip kaip mes, grinai keturi, nusprendėme daryti kažką, ko mes tikrai norime, sukurti tai, dėl ko mes norime gyventi, tai prasidėjo viskas prieš 4 metus netgi. O viešai išėjome, kada jau mes supratome, kad mes tai jau sukūrėme ir mes tai galime parodyti, tai prieš metus. Ir pavadinimas kaip yra su pavadinimu? The Roop. The Roop, The Roop reiškia anglų senoji kalboj, reiškia šauksmą, garsiai pasakyti, iššaukti, išverkti. Ir netgi manoma, kad nuo šito žodžio kilo žodis ruporas. Tai šitas žodis atėjo tau būtent, spėjų galvą, ar jūs visi nusprendėte? Visi mes ieškojame tiek variantų, o kiek buvo tų grupės variantų, turbūt 500. Tai pavadinimu mes sukūrėme turbūt 500, o po to įbraukinėjome ir rinkome tą konkrečiausią. Ir šitas pavadinimas atėjo vėliausiai, bet jis ir buvo tiksliausias. Visi iškart sutiko, kaip supratau. Taip, su šitu visi ir pasakė. Yes. Kiek jūs esate singlų apskritai išleidę? Žinau, kad ne vieną. Iš viso iki albumo To Whom It May Concern pasirodymo mes išleidome 4 singlus. Be Mine, Not Late, In My Arms, The Rain. Taip, tai 4 singlai, ką tik išėjęs debiutinis jūsų grupės albumas, tai kas toliau? Oi, toliau puikus gyvenimas. Toliau, čia tik tai pradžia, čia tikrai mes kaip pasikalbėjom, tai nebuvo mūsų tikslas išleisti vieną albumą. Mūsų tikslas yra daugiau, mes norime su savo muzika ir pamatyti pasaulio ir pasauliui parodyti mūsų muziką. Tai toks ir planas. Tai kad jūs svečiuojatės LRT Opus ore, tai jau parodo, kad jūs žengiate ir žengiate tvirtai. Labai įdomu, ar jūs labiau į koncertus kažkaip orientuojatės, labiau į įrašus. Visgi praleidote nemažą kiekį metų besidarbuodami studijoje, kaip supratau. Tai ko gero įrašų galima sakyti, jog esat labiau žmonės. Norim iš tų žmonių išlipti. Dabar jau norime būti daugiau koncertų. Be abejo, mes neužmėsime įrašų, nes įrašai būtent tai, iš ko susidaro albumai. Albumai žmonėms reikalingi, muzika reikalinga. Tad mes būsime daugiau koncertai, bet ir su įrašais. Thank you.
balsų, aš sakau. Hei! Hei! Na, na, na! Oi, oi, oi! Hei! Ho! Na, na, na! Come back and stay. Come back and stay with me. Come back and stay. Ačiū. Jūs tikrai balsingi.
Ačiū. Kita daina tai yra mūsų pirmasis singlas, pirmoji daina, kuri išėjo į eterį ir pristatė mūsų pačius, kurios videoklipą galite rasti irgi YouTube kanale. Tai vadinasi Be Mine.
Ačiū. Ar jūs gyvi? Ar jūs gyvi? Toks kūrinys kaip Be Mine, jisai akivaizdžiai, mano manimu bent jau, reikalauja tokio nemažo kiekio energijos ir pasiruošimo net vokališkai. Ar nėra sunku išdainuoti tokias aukštas natas? Ryte būtų sunkiau. Taip, taip. Bet darom apšilimą su Vainium, nes Vainius taip pat irgi pritaria. Tai ten yra tokie... Sakė. Tai... Man tai yra ne tai, ką tu pagalvoji. Tai yra... Aš žinau. Kokia trombonas. Tai panašiai, kaip pučiamaisiais apšyla, taip mes panašiai apšylam irgi prie šitą dainą. Taip, tai vokal, bet mes šitą turėjom 4 metus repeticijoms. Bet pasiruošimo visgi reikalauja tokie dalykai. Aš manau, kad bet koks žingsnis reikalauja pasiruošimo. Na, išskyrus, jeigu nori, kad tas žingsnis būtų kreivas, šleivas, tai tada gali žengti negalvodamas. Kaip jūs kūrėte? Kaip jūs sukūrėte kažkokį tais naują savo kūrinį?
kaip tai vyksta? Nuo ko prasideda, kuo užsibaigia, kas sudeda kirčius? Šiaip tai... Šiaip būna įvairios pavienės, tarkim, idėjos kažkokių žmonių. Ir tada vyksta arba sąsaja su kosmosu iš karto ir tada bandoma aplipdyti. Ir paskui arba tai prieina prie tavęs, arba ne. Ta melodija, tu prasme, jinai arba paima, arba ne, kaip pasakyt. Ir nu, šiaip ilgas darbas, daug išbraukiama, daug prikuriama, atidedama, tarkim, kitkas į šoną. Labai sveika yra įsirašyti daug visokių tokių minčių, kurias tu gali pamiršti paskui. Norėčiau papildyti tik tai. Kaip ir sakė Vainius, pirmiausia tai ateina kažkam idėja, po to mes tą idėją aplipdome. Nors būna tokių variantų, kad pradame tiesiog improvizuoti vietoje ir staiga vyksta tas stebuklas, kada keturių mintis sueina vat čia ir dabar ir visi sako, o dabar žiūrėk, dabar darome taip, va, o dabar taip. Ir staiga kažkaip iš niekur atsiranda tos melodijos ir tai man iki dabar tai yra stebuklas. Na, kūryba anglų kalba. Aišku, čia dažnas klausimas jaučiu, ar ne dažnas? Paklauskite to dažno klausimo. Kodėl kūryba anglų kalba? Todėl, kad mes norėtume, kad mūsų muzika suprastų ir išgirstų ne vien Lietuvos gyventojai. Aš manau, kad kiekvienai grupiai reikia ypač šiais laikais, 21 amžiui, žiūrėti truputėlį plačiau ir nebijoti eiti tolyn, nes visos sąlygos yra padarytos, nėra sienų, yra visos platformos paruoštos savo muziką skleisti, tai mes norėjome ją skleisti dar plačiau. Paimkime tuomet YouTube'ą, pavyzdžiui. Taip. Kas yra jums reikšmingiau ir svarbiau? Ar 30 tūkstančių peržiūrų iš užsienio, ar 100 tūkstančių iš Lietuvos? Aš taip neskirstu, aš būtų ir tas gerai. 130 tūkstančių. Taip, nes visur yra gerai. Namuose irgi labai puiku, Lietuvoje irgi, bet... Aš net neskirstau taip. Aš tiesiog sakau, mes kūrime muziką, kuri yra skirta ne tik Lietuvai. Mes nenorime apsibrėžti teritoriškai. Ar patys domitės, pavyzdžiui, kitom lietuviškom grupėm? Ar žiūrite LRT Opus Ore koncertus, pavyzdžiui? Be abejo, žiūrime. Ir stebime kitas grupės. Ir yra labai džiugu matyti, kiek dabar yra naujų, stiprių grupių. Ir neliko daug, bent jau aš jau nematau tų senųjų grupelių, kurios dainavo neburna. Tai va, tiek. Supratau, taigi šiandien LRT Opus Ore koncertų serijoje svečiuojasi ne kas kita, o grupė The Roop. Kviečiu likti toliau ir stebėti koncertą. Gerai, mūsų kita daina yra Not Too Late. Tai yra daina, tuo ypatinga, kad jūs galite pamatyti pirmąjį padarytą tokį Lietuvoje tikrai tokį vaizdo klipą, kuris yra 360 laipsnių kampu. Jūs, jeigu žiūrėsite mūsų videoklipą, pakelsite savo mobilųjį telefoną į viršų, jūs matysite dangų, kas buvo nufilmuota tuo metu. Tikrai išbandykite YouTube kanale, įrašykite paiešką RUP ir 360 ir tikrai jį rasite. In this place of magic creatures I've been led so long, I can say it's just a wonder living in my soul. It's not too late to be like a child. It's not too late to see all the colors like a spring in a fall. Oh,
Ačiū. Kas ar pamenat šitus skaitliukus parduotuviai? Pakelkit rankas. Aha. Supratau, kokio jis amžiaus. Ok, ir atėjo laikas mūsų, žiūri man tas liūdnom akim, paskutiniai mūsų dainai. Čia tik debiutinis albumas, mes dar tiek neprikūrėme. Tai va, tai mūsų paskutinė daina. Ačiū jums, kad visi atėjote ir manau, kad susitiksime dar ne viename koncerte. Ar taip? Dreams and trust.
Ačiū. Čia buvo grupė The Loop.